Sveiki jūsų dėmesio, dar vienas Wolves podcastas ir šį kartą svečiuose Kristupas Žemaitis. Sveikas, Kristupai. Sveiki, sveiki. Tiesi iš treniruotės čia atvažiuoji, geriau yra šnekėti prieš sportą ar pasportavus, kaip galvoji? Tai gal pasportavus jau vis tiek. Tas sunkus darbas padarytas ir dabar jau lieka laisva diena, laisvas vakaras, tai tiesiog stengsiuos gerų minčių paduoti pokalbyje. O pačiam, va, tarkim, čia dabar labiau tokia darbo dalis, nes klubas liepia, ar yra ir smagu? Ai, man visai smagu, gal aš toks galvoju, tiek, gal kitą kartą pasakau kažkokių tokių minčių, gal kažkas kažką pasisėmė, gal kažkam kažkas patinka, gal kažkas kažkur sukritikuoja, tai aš toks kažkaip nevengiu tų interviu, tų šnekėjimų. Tai tikiuosi, kad nu, žmonėm, kai kuriem patinka, bent jau kažkuriai žmonių grupiai. Oi, tai čia net nebejok. O šiaip, pavyzdžiui, procentaliai daug turėjęs komandos draugų, tarkim, čia apie lietuvių, o tą brožą ir kalbu. Kiek procentaliai būna komandų krepšininkų, kuriem tai yra viška kančia duoti ten tą intervą žurnalistam ir dar jeigu prieš kameras, o kiek va tų, kuriam kaip pačiam smagu? Nu, aš nesakyčiau, kad man tai labai smagu, bet aš nesu toks prieštaringas, kaip kad kiti galbūt, ar tai komandos draugai šiuo metinį, ar tai buvę, sakykime, vis tiek didžioji dalis turbūt yra, kurie nelabai mėgsta tų medijų dienų, nelabai mėgsta tų tokių interviu, pokalbių, nes nu, tu kažkur ten gali gal kažką ne to pasakyti, kur kažką ištrauks iš konteksto, gal kažkur kažkas sureaguos ne taip ir galų galėtų, negali turbūt būti iki galo atviras visų 100%, nes vis tiek tam tikri dalykai turi likti rūbinėje ir komandoje, tai kitą kartą gaunasi tie pokalbiai tokie tiesiog labai sausoki ir to tokių aštrių kažkokių pasisakymų nu, nelabai gali pasakyti gal kitą kartą. Kur kokių 80% intervų galvoju, galim būti atsakymus iš anksto surašyti, nes yra tos jo šabloninės frazės. O pat žiūri šiaip podcastus apie krepšinį? Šiaip anksčiau, prieš ten keletą metų gal labiau žiūrėdavau, dabar, nu, kaip sakau, labai daug jų skirtingų atsirado ir nu, sunku atsirinkti, kaip ką nori, tai aš taip pamatau kažkokias tam tikras temas, tam tikrus laikus, tai jeigu būna kažkas va, tikrai labai įdomu, tai stengiuosi pasiklausyti tų nuomonių. Bet šiaip, o įdomiausia, kaip apie save kažką matai, apie savo komandą, ar tiesiog kažkam temam, kuriom ir pats domiesi? Ir apie komandą ir temam, kuriom pats domiesi, tai sakau, tikrai žiūriu, tikrai rečiau, bet tam tikras temas tikrai paklausau. Ok, dabar tradiciškai per paties karjerą, tą visą krepšinio kelią, tokį apibendrinimą, kad va, gražiai turėtume šitam podcast'e. Nuo kelių metų pradėjai sportuoti, kiek žinau, savo nekrepšinio mokyklą Kaune baigiai, taip. Mm. Ir kada atėjo pirmieji jausmai, kad nu, nori iš to uždirbinės pinigus, kad tai būtų tavo duona? Jo, tai pradėjau sportuoti 2004 metais, buvo 8, antrokas, paprašiau, kad mane užregistruotų į tas krepšinio treniruotės, tai tėvai užregistravo. Sabonio krepšinio centras, dar prieš tai buvo, jisai ne dabar, kur yra Pašlės gatvėje 41, kur dabartinis yra Žalgirio centras, jau pervadintas, tuo metu dar buvo prie Molo kažkoks ten sporto centras, aš dar puikiai neatsimenu, tai ten pradėjau savo pirmus žingsnius. Tai faktas tu, kai esi mažas, tu tiesiog eini, kad būtų kažkoks aktyvus užsiėmimas, pasižaisti emocijų, visokios estafetės, ten visokie tokie dalykai. Būdamas vaikų, tu ten negalvoji apie ateitį, tiesiog eini praleisti laiką, pabūti su draugais. O pirmosios tos mintis, gal sakyčiau, atsirado kokiais 2013, tik tais kažkas to, kad man buvo 16-17 metų maždaug. Tik tais paskutiniais keliais metais aš jau savo komandoje turėjau tą tokį galbūt svarbesnį vaidmenį, buvau tas svarbesnis žaidėjas, tai tik tada supratau, kad nu, tasme, visai neblogai sekėsi, tikrai įdėdavau daug darbo, ypač vasaromis, stengdavausi tobulinti dalykus. Ir ganėtinai vėlai supratau, kad tikrai galiu galbūt bandyti už to uždirbti, kad galiu bandyti prasimušti. Ir tas turbūt lūžis didžiausias įvyko 2014 metais vasario mėnesį vykusio jaunimo Eurolygos turnyre Kaune, kai su Žalgirio dubleriais mes tada laimėjom atranką ir patekom į tą finalinį turį Milane. Aš tada patekau į simbolinį penketą ir tas labai įputė motyvacijos tikėjimo, kad nu va, jau šitam dar aukštesnėme lygyje visai neblogai sekasi, tikiu galiu ir po 2014 to sezono, 2014 metų tą vasarą, sakykime, gavau kvietimą prisijungti prie Žalgirio dublerių. Nu, tai vis tiek jau yra pirmi atlyginimai, tas jau toks profesionalumas ir tuomet supratau, nu, kad jau viskas, aš įžengiau į tą kelią. Aišku, ta pradžia buvo labai sunki, ta visa orientacija net iš RKL į NKL man buvo beprotiškai sunki, bet su irgi sunkiu darbu, su tuo trenerių pušinimu, tikėjimu, nu, visai pavyko kabintis ir va, kažkur užsikabinau. Dar prieš RKL, prieš NKL, turėjai gana įsimintiną su savo komanda MKL sezoną. Finale susitiko dvi Sabonio komandos. Yra toks įvykis buvęs, ne? Yra. Ir žaidė trumptynės be trenerių. Girdėjau tokią istoriją. Kas ten buvo?
Ne, kaip ir nu, buvo mūsų vyriausias treneris Remigijus Bardauskas ir jisai turėjo tiek mūsų komandą, tiek antrą Sabonio krepšinio komandą. Ir abi išėjome į finalą. Jo, ir abi išėjome į finalą. Ir gavosi, kur tas mūsų treneris prie kokios komandos bus. Tai jisai galų gale liko prie mūsų komandos ir turėjome dar tokį asistentą trenerį Mindaugą Barčaitį. Tai jisai buvo prie tos kitos Sabonio krepšinio komandos. Ir jo gavosi, kad finale realiai dvi Remigijaus Bardausko užaugintos komandos susidūrė. Ir tas finalas, nu kaip ir toks, irgi toks gan, nežinau, įdomus buvo iš esmės. Ta antra mūsų komanda vadinamoji tikrai turėjo gerų žaidėjų, nu bet jis tiek, taip, ten popieriaus jinai buvo antra, mes kaip ir tokie teoriškai buvom stipresni ir kaip ir kelėjom, turėjom laimėti pagal viską, bet žinote, kamuolys apvalus, visi moka žaist krepšinį. Ir motivacija buvo antros komandos pusėj faktas. Jo, ir gavosi ten tas finalas tikrai labai įdomus ir atsimenu, kad paskutinėmis sekundėmis turėjome minus 3 taškų atsilikimą ir aš mečiau tokį gan apylaisvį metimą, gal kažkokių 8-9 metrų. Ir jis neblogas jau ir aš jį pramečiau, kur galėjau išplėšti pratesimą ir mes pralašėm tą finalą. Tai, nu, atsimenu, buvo labai beprotiškai skaudu, nes tai buvo kelintas mūsų tas pralaimėtas finalas ir jo, tokia istorija buvo, dar net pasakysiu, kad 2011 metais tas buvo. Tai, tokį ja. Skaudesnį paliečiau, ne? Jo. Sorry. Nieko tokio. Kas iš kavo geriausiai atsimeni iš turi komandos draugų, su kuo lankiai, su kuo baigiai va, tas visas kovas finalinės ir kas dar dabar profesionaliai žaidė, su kuo galbūt palaikai dar santykius? Jo, nu tai šiaip iš tikrųjų neprasimušė mūsų labai daug, sakykime, tų 96 kartos Saboninės grinai mūsų komandoje, nes ten buvo keletą jų. Tai išskirčiau be abejo Martyną Sajų, kuris žaidžia šiuo metu tikrai aukštame lygyje ir turi tikrai labai gerą karjerą. Taip pat seku, Justas Vazalis irgi žaidė taip NKL, RKL dabar labiau irgi geras žaidėjas buvo, bet irgi labiau taip nuėjo kitų kelių gyvenime. Nu ir Mintautas Bulanos dar išskirčiau, 3-3 labai gerai žaidė, irgi atstovavo nemažai komandų, šiai dienai žaidžia NKL Jurbarke, tai irgi tikrai pasiekau, pasidomiu. Tai galva tokie buvo, nu ir aišku, Jonas Lekšas buvo tikrai mūsų karžygys, karvedys, bet irgi nuėjo žurnalistiką, tai sakau, daug žaidėjų kažkur į tą aukščiausią lyginę prasimušė. Realiai su Sajum dviese, taip jeigu dabar. Jo, panašiai su Sajumi, tai sakau, tą aukščiausią lyginę prasimušė kažkas labai, bet labai džiugu, kad visi tikrai labai nuėjo gerais keliais ten, kas su kažkokiu, tai dantistai, gydytojai, advokatai, kažkas okay. Todėl. Tai jau pasirinko kitas specialybės. Jo, tai buvo gavosi. Gerai, paskui perėnėjau, kaip minėjai, sunkiai, bet perėnėjau į aukščiausią tą lietuvišką lygį. Ir, nu, žiūrint tavo biografiją, galim tokią etiketę duoti, toks Lietuvos keliauninkas, klubo LKL, tai Prienai, Šiauliai, Kėdainiai, Dzūkija, Lietkabelis, Vulfs, nuskamba pusę lygos, ne? Jautiesi va tokiu jau pamačiusiu Lietuvos dirbant būtent ir gyvenant skirtingose miestuose. Nu, kažkiek jo, aišku, tas etapas Prienuose, sakykime, ten buvo ne iš gero gyvenimo, ten atsimenu, buvo sezono galas, aišku, ten buvo, kaip visą laik su traumomis bėdos, tai pakvietė ten mane Šerkšną, Berušką, turėjome ten kažkiek padėti tą komandą, tai aš ten buvau. Some things never change. Jo. Buvo 2,5 savaitės, nu, tai ten, aišku, jau CV įrašyta, kad aš ten buvau, tai taip ir sudaro turbūt tokį reitingą. Ir sužaidė kažką, ne? Jo, sužaidžiau ten gal 3 reguliarias per sezono rungtynės ir su Lietkabeliu tą seriją. Ir su Bolais prasilenkė, ne? Kitą metą atvažiavo. Man atrodo. Jo, atvažiavo. Ir apmaudu, nenorėjai to cirkelio dalyvių pabūti. Kažkaip nelabai, tad iš... Ten... Tuo metu jaučiu nesmagu būtų, bet dabar prisiminimas turbūt neblogas. Nu, jo, tai... Tai žinau, ar to keliauninku jaučiuosi. Jo, faina buvo labai etapas geras Šiauliuose, tam pačiam Nevėžyje, Alytaus Dzūkijoje tuo metinėje. Tai, jo, galima sakyti, išnaršiau, taip žiūrint statistikai, turbūt ko ne beveik pusė tų LKL ekipų, bet, nu, sakau, visą laiką gaudavosi, kad Lietuvoje geriausi tie pasiūlymai, į tą užsienį nebuvo tų kažkokių variantų, kad jau ten must go, tai tiesiog renkuosi tai, kas tą dieną būdavo geriausiam stalo padėta. Žiūriu dar Žemaitijos, neplankęs, blemba ir Gargždų nebėra, krenta tų variantų Žemaitijai dar pažais, bet čia į karjeras pabaigą turbūt nebent. O yra va ta tokia vidinis noras tą Legionierius išbandyti? Kada nors gyvenime? Šiaip aš toks, kaip pasakyti, gan sėslus žmogus, man labai patinka, kad aš būdamas Lietuvoje galiu aplankyti savo šeimą, galiu aplankyti draugus, nu, man tas visas lietuviškumas man labai patinka, aš tą labai vertinu, bet suprantu, kad tai yra darbas, kad kitą kartą galbūt reikia išėti iš tos komforto zonos vardant savo karjeros, bet sakau, šiai dienai visi tie pasiūlymai tikrai nespjaudavo užsienį, bet tiesiog numatai, ką siūlo galbūt užsienis ir matai, kad Lietuvoje tu gauni tą patį gal net geriau ir tu viską sudedi, kad nu, šiai dienai tuo momentu vis tiek yra geriau likti Lietuvoje. Dabar šitą vasarą, aš nežinau, jinai tokią gagą mes kaip ir daugelis turbūt tapsime laisvais agentais.
Visaip gali būti, tikrai nespėjau užsienį, tikrai norėčiau, bet sakau, visą laiką sudėlioju tuos visus prioritetus, aišku, ten koks vaidmo komandoje, koks treneris tavęs nori, nenori, kokia aplinka, kokia lyga, nu, tu labai daug pasveri dalykų ir nu, priėmė tą sprendimą, tai dar šią vasarą bus 28 metai, tai sakau, tikrai užsienį nespėjau ir bus matyt, parodys laikas. Apie ateinančią vasarą dar pakalbėsim šiek vėliau, apie etapą Vulsose sužaidėjai. Tokį, nežinau, ar pats vadintum tai, bet galima gal vadinti proveržio sezonų Lietkabelyje, nes na, ir tas europinis lygis parodė į save, rinktinė patekimas, ne, rinktinės trenerio dėmesys, ir gauni tą Vulsų pasiūlymą, aš nebėjau, kad turėjai turbūt ir galimybę likti Lietkabelyje, ir gal kitų pasiūlymų po tokio sezono. Nebuvo to nerimo, kad nauja organizacija, čia lyg Vilniaus, lyg Alytui žais, nu va, tas, kiek va tas kėlė dvejonių. Dėl to tai visiškai nebuvo nerimo, kai ten tuo metu kalbėjo, kad čia neaišku, kaip sakote, kur žaisime, kas treneris ir taip toliau. Aš nu, tuo metu, kai sakau, gavau skambutį, žinau, kad treneris ten 99% bus Rimas Kurtinaitis, žinau, kad mes ten žaisim ten ir ten, gyvensim ten ir ten. Tai dėl to tai man viskas buvo okay. Man labai skaudu ir gaila buvo iš to Lietkabelio išeiti. Nu, vis tiek, kaip ir turėjau tą tokią garantuotą sutartį ir praktiškai savo vestuvių antrą dieną tik tai sužinojau, kad vat, yra iš agento, kuris buvo irgi vestuvėse, pasakė, kad va, yra pasiūlymas iš Vilkų. Dar pridėjau, kad yra pasiūlymas iš Ispanų Zaragosos, tai iš viso ten man sujaukė tą visą vestuvių antrą dieną. Ir pradėjau galvoti, kaip čia ką daryti. Nu, aišku, finansiniai dalykai tikrai buvo geresni tiek Ispanijoje, tiek Vilniuje, bet, nu, sakau, ta širdis vis tiek atrodė, kad nu, norit likti tam Lietkabelį. Hebra gera gavosi. Hebra gera, jo, lieka treneris Štanakas. Jie tuo metu yra pasirašę Stefaną Peno, kas sąlygojo turbūt, kad aš net būsiu pagrindinis žaidėjas, sakykime, jisai bus mano backupas ir aš tuo metu, nu, mes turėjom garantuoti Europos taurę su Lietkabeliu. Ir, nu, tikrai buvo sunkus tas sprendimas išeiti iš Lietkabelio. Tai ne apie žmoną galvoju antrą vestuvių dieną, ne? No, jo, nelabai jau. Ir jo, gavosi toksai, kad didelis galvos skausmas ir turiu apsispręsti, realiai ten tas įvyko Liepos antrą dieną, sakykim, pasiūlymas ir man iki Liepos penktos jau buvo tas bujautas iš Lietkabelio, tai aš per tas kelias dienas turėjau ten nu, viską nuspręsti. Dar kalbėjau su treneriu Martinu Šileriu, kadangi tuo metu buvo Zaragosoje, irgi jis mane ten kvietė, bet nu, tuo metu irgi Zaragosoje buvo labai daug nežinomųjų. Ir gavosi, kad vis tiek tas Vilkų pasiūlymas buvo labai geras ir finansiškai, ir pagal vaidmenį, ir treneris man labai faina buvo, norėjau praeiti Kurtinaičio mokyklą, tai viską pasvėriau, pasitariau su šeima ir nu, nusprendėm, kad reikia žengti šitą žingsnį ir, nu, ir įžengiau. Ir kaip ta Kurtinaičio mokykla? Man labai patiko, sakau, tai buvo sunku, buvo to muštro, to tokio reikimo, buvo, kad ir pats susigalvoju, nu, blema, ką čia tas treneris vėlis, tai čia ant manęs... Čerčiausiai kariuomenės, ne, kad suprastų jaunimas. Vėl ant manęs joja, vėl iš čia pyksta, taip toliau, bet, nu, tu supranti galų gale, kad, nu, jis tą daro, nes jis iš tas tikis, jisai nori, jis mato tave potencialą, iš mane kartą yra sakęs tą, ar tai individualiam pokalbė, ar dar kažkur, kad, nu, tu viską turi, kad žaisti dar aukštesnėme lygį. Ir aš žiauriai džiaugiuosi praėjusiu tą mokyklą, buvo sunku, buvo visko, bet tikrai nemažai, manau, išmokau ir tas treniruočių intensyvumas ir tie visi pratimai ir ką tu po to atsineši į rungtynės, tai, sakau, taip gale dienos viską pasvėrus, tai labai teigiamai atsiliepė apie šį trenerį, labai džiaugiuosi pasi patekęs. Turėjai apskritai daug trenerių pokyčių, per tos du sezonus jau dabar dirbat su trečiu vyriausiu treneriu pokyčiai ir trenerio asistentų štabe. Kaip sunku žaidėjam tai priimti, tą pokytį? Apskritai, aš galvoju, tu pripranti, kaip bendrauti, kaip kalbėti, tu jau žinai, ko tikėtis treniruotėse, va, kaip sakai, reiks, nereiks ir panašiai. Gauni naują vėl toks aklimatizacija, ne, prie kiekvieno žmogaus. Lengva tai yra, ar nesvarbu žaidžiat savo krepšinį ir tiek? Ai, manau, labiau žaidžiam savo krepšinį ir tiek. Tai, aišku, treneris naujas, jisai turi savo minčių, savo idėjų, bet, nu, iš esmės, vis tiek tas krepšinis plus minus yra visur panašus kažkiek. Tai nesakau, kad ten ta adaptacija yra labai sunki. Pernai gal tik keista buvo, kad tas įvyko ganėtinai vėlyvoje sezono stadijoje, tai gal to laiko nebuvo daug trenerių įvesti savo minčių ir panašiai, mums ten irgi gal persilaužti greičiau reikėjo, tai ko pasiekoje gavome, kad iškritome ketvirtfinalį, bet iškritome prieš tikrai gerą komandą, kuri buvo ir trečios vietos, nepaėmė LKL'e. O šiemet, nu irgi realiai tų minčių pas Nedą Pacevičių yra labai daug, kadangi jisai buvęs jau asistentas Kesto, tai vis tiek daug panašių dalykų yra, tai
kažkiek ta integracija yra lengvesnė. Tiek tikrai žaidžiam kažkiek ir iškesto palikimo ir kažkokių naujų. Tai yra toks geras balansas, ko pasiekuoju ir tikrai tas, manau, rezultatas ganėtinai taip pagerėjo prie tų pokyčių. O tas Nedo jaunas amžius, kaip pačiam irgi turbūt per karjerą neturėjai trenerio beveik bendramžio ir kad turėtum komandos draugų, kurie būtų vyresni už vyrį trenerį, nėra kažkių, na vis tiek tas izuojotas toks pagarbus bendravimas, ten trenerį jūsgi turi būti, kartais kitiem galbūt sunku jaunesniam už save sakyti jūs ir panašiai, yra išlenda kažkių kuriozų, nekuriozų. Nu, kol kas, kiek čia Nedas dabar dirba, taip sakykim, pusantro mėnesio, nu kol kas tokių dalykų lyg ir nemačiau. Ir iš mano pusės man tikrai Nedu yra didelė pagarba, aš jau nuo seno sakau su pažįstama. Mes esam net vienas prieš kitą žaidę moksleivių krepšinio lygoje. Tai jo, keista, o tom ir įdomusis krepšinis, kaip viskas pasisuka, ne? Sakykime, vat, kažkada žaidėm vienas prieš kitą, dabar jisai man vadovavo tokiame lygyje, bet nu, man labai džiugu žy, man labai faina, kad yra naujų veidų, naujų įdomių veidų Lietuvos krepšinio treniruose. Ir sakau, tą pagarbą, nu, manau, mes visi esame tikrai profesionalai. Charakteriai surinkti geri komandoje ir visi žiūri profesionaliai ir tikrai treneri gerbė, o pats kaip ir Nedas yra sakęs, kad tą pagarbą nu, reikia pačiam išsikovoti su rezultatais, su viskuo, tai aš manau, kol kas per šitą pusantro mėnesio labai puikiai sekasi daryti. Ok, dabar pakalbėkime apie Vilniaus priešpriešą krepšinį, jeigu taip galima pasakyti. Gauni heito Vilniui dėl to, kad esi Wolves žaidėjas kur nors mieste, nežinau, rytfaniai, ar jie tik socialiniai erdvėjai garsiai? Šiaip kaip būtų keisto, galvoju, bus daugiau, ar tai tų žinučių asmeninių, ar tai kažkur miestį išėjus, ten Akropolį, Jozą, ar ten kažkur į naktinį Vilniaus gyvenimą. Galvoju, bus to daugiau kažkokių žvilgsnių, bet kol kas šiaip ne, kiek čia esame laiko, viskas labai fainai, draugiškai. Gal neprasilenkiam su tais jau B tribūnos ar ten dar kažkokiais ryto nu, tokiais aršiausiais ir galiais. Jo, tai kol kas ne, šitos bėdos lyg ir nėra. Kaip pačiam tas derbis atsiradęs, pernai jo kaip ir nebuvo vis tiek, tai buvo Lietuvos komanda iš esmės. Nu, yra didesnis, kad va, o artėja čia šį savaitgalį su rytu, kad bus kitokia įtampa, kad bus kitokia publika tribūnuose, kelia kažkokios papildomus jausmus per šunktinį. Šiaip jo, kelia labai visą laiką laukiu tų derbių, ypač kai dar žaidžia MSG, vis tiek arena didesnė, daugiau tų žmonių ir apskritai manau, kad ryto fanai ir gali labai patobulė per tos paskutinius metus, labai daug gerų skanduočių, labai tas jų palaikymos komandos ir nu, toks jauti net šiurpuliukus, kai tu žaidis su jais, kai ten nesvarbu, kad ir ten nušilpia tavęs, ne, nemėgsta, ten tave palaiko. Bet ta atmosfera, nu, tu vertini, kad tu vat, savo karjeroje gali žaisti vat, tokiose atmosferose, tai, sakau, labai tikrai... Geriau netgi nušvilpinėja, bet netila. Nu, jo, tai tikrai ryto fanai, manau, ir tų skanuočių, sakau, gerų turi, ir tas palaikymas, ir tas himno gėdojimas prieš rungtynės, tai nu, tikrai, aš įsivaizduoju, kaip ryto žaidėjus tą motyvuoja, jiems įpučia tų tokios dar energijos, bet to pačiu ir mūsų priešininkus irgi, nu, mums ta atmosfera patinka, o pas mus ir gali, nu, sakau, dar jie jauni. Dar jie auga, bet irgi labai džiugu matyti tas neblogai užsipildžęs tribūnas, irgi tikrai kuria palaikymą, atsineša būgnus, nu, sakau, čia dar reikia daug to laiko jiems irgi užaugti, bet sakau, kol kas pradžia labai gera, o kas man dar labiausiai patinka iš mūsų pusės, kad mes labai pritraukime daug jauno fano, kad ateina daug vaikų su plakatais, su ten tom laikinom tatruotėm, išsipaiši ir taip toliau, nu, tai čia man toks irgi labai džiuginantis dalykas, kurio nuo mažų dienų jau mes juos bandome integruoti, tai, sakau, klubas labai puikiai, manau, šio klausimo dirba. Okay. Marius Leonavičius sakė apskritai, kad Wolves atsiradimas ir va šitas Vilniaus derbio atsiradimas yra geriausias dalykas nutikęs Lietuvos krepšiniui po ryto atsiradimo, kuriame atėjo iššūkį Žalgiriui. Irgi pritari tam, nes yra nuomonė, kad apskritai ir garsi nuomonė, kad sostiniai nėra vietos dviem komandom, neva neišsiteks nei fanų bazę, nei pinigais ir panašiai. Ne, nepritarčiau, kodėl. Tai nežinau, čia galima sulyginti, tai Belgrade telpo tos komandos, ten dar kitam... Kitose miestuose irgi telpa, tai aš manau, Vilnius yra irgi didelis miestas, daug įvairiausių žmonių, tai aš manau, šitos dvi komandos kuo puikiausiai gali dirbti. Aš suprantu ryto fanus, kad jiems yra nesmagu, kad atėjo naujas klubas, kur, sakykime, arena jų kažkiek galbūt pasiėmė, logotipas irgi, nu, Vilkas irgi susijęs, tas, galbūt tie pradžiai, tos ambicijos didelės Vilkų, irgi ryto fanams nepatiko, kad juos čia bando išstumti iš tos, sakykime, antros Lietuvos komandos sostor panašiai. Tai aš tą pusę suprantu, bet pačiam bendrai Lietuvos krepšiniui, Lietuvos produktui tai yra labai gerai, kad atsiranda didelio biudžeto komanda, kuri gali mesti rimtų iššūkį tiek rytui, tiek žalgiriui.
ir gali konkuruoti su nu, aukščiausiu lygiu. Tai aš tik tais už tokius dalykus ir daug dieve, kad dar kažkur galėtų Lietuvos miestuose atsirasti tų tokių stiprių komandų su dideliais biudžetais, kuri neštų tos dar daugiau konkurencingumų ir pakeltų visą lygį. Aš irgi pritariu, man atrodo, aukso amžių išgyvena lygą, turėdama Žalgirį, Rytą, Vilkus, Lietkabelį. Daug dieve, jeigu dar porą komandų aukštintą žingsnį žengtų, anksčiau būna, kaip žiūri tą sezoną ir laukia Ryto Žalgirio rungtynių, dabar jau atsiradęs tas Vilniaus derbis. Lietkabelis su visom jom irgi Europoje žaidžiančių komandų derbiai. Okay. Ko pritruko šį sezoną Europui? Vienu metu atrodė lengvai jums ten netgi bus, turėjot kokių 2-3 pergalio atotrukį nuo to brūkšnelio šeštos vietos ir nu jo traumas, aišku, sunku netenkant žaidėjo aplink, kurie turbūt ir buvo pagrindiniai vedliai tas pergalės, bet tik tame įvyko kažkoks grįvimas ir psichologiškai. Jo, geras klausimas, ko pritrūko. Dabar, aišku, žiūrint sausai tą lentelę, tu matai 8 pergalės, 10 pralaimėjimų ir tai skiria tik vieną pergalę. Atrodo, neblogai, bet buvo bet, labiau jo, taip. Bet buvo viskas tikrai ne taip gražiai, kaip atrodė lentelėje. Ir, sakau, daug pralaimėjimų dideliais skirtumais, be jo kažkokios kovos, be kažkokios ugnelės. Ir, sakau, sunku paaiškinti, be abejo, traumos, nu, taip lengviausia pasakyti, traumos dasidėjo prie to, jo, praradom savo pagrindinį skorerį su Laimono. Kiti žaidėjai irgi nebūdo visą laiką sveiki, toksai, tai, sakykime, grupė irgi pakolė tikrai ganėtinai stipri. Ir daug tų dalykų susidėjo, bet toksai gausi sniego gniūžtės efektas, sakyčiau, kad mes po tų kelių skaudesnių pralaimėjimų galbūt buvom tokioj gan psichologiniai duobėjai, kur galbūt net kitą kartą reikėjo paprasčiausių charakterių žaidėjų pusės, ne iš ten trenerių kažkokių taktikų ar dar kažko, bet mums žaidėjom reikėjo tos tiesiog parodyti charakterius, piktesnius veidus, ko mes galbūt nepadarėm, nes jau tiesiog nu, tu matai, kad pralaimėjimai po pralaimėjimų ir svyra tos rankos ir kas privedė prie to, kad nu, mes tą kovą dėl play-offų baigėm gan anksti. Tai, nu, sakau, susidėjo daug tokių mažų dalykų, traumos charakterio, galbūt nebuvimas tuo momentu, kas privedė prie 7 vietos. Kaip vertini kalbas šneka, kad sujungs Eurocupą su Čempionų lyga, tikėtina ne nuo kito, nuo dar kito sezono liktais. Gerai, manai, reikia sujungti ar reikia mums 3 europinių lygių, nu, arba Eurolygos ir dar 2 lygų? Nu jo, čia geras klausimas. Iš tikrųjų, mačiau, kad ten kažką planuoja, tai galbūt aš taip labiau už, bet tai įdomu tada, kokia ta būtų sistema, kiek tų komandų ar ten į grupės dalintų, ar kaip darytų, nes nu šiai dienai turime labai gerą Eurocupo sistemą, kur tu turi 18 garantuotų rungtynių. Aišku, ten tie play-offai jau dabar pakeitė šiemet, jau irgi normaliau padarė, man atrodo, kad ten iš serijų ar bent už taškų skirtumo kažkas tokio. Bet čempionų lygos formatas, jisai man buvo mėlesnis anksčiau, kai buvo 14 rungtynių, kai 8 komandos grupėje. Dabar pakeitė į mažiau rungtynių, tai realiai vat ryto atveju jie turėjo tik 8 rungtynės europinėme fronte, sakyčiau, mažokai. O realiai gali ir su 6 likti. Jo, realiai ir su 6 likti. Tai sakau, aš gal visai už tos pokyčius, nu jo, tie 3 turnyrai. Bet irgi norėtum atrodo didesnių pogrupio, ne, kad būtų tas toks sezono jo, jausmas reguliarus. Kad būtų imtis, kad tu baigtum reguliarų sezoną, sakykime, galbūt nu, kovo mėnesį balandžio, tai būtų labai puiku. Aš irgi galvoju, pavyzdžiui, mano akimis idealus scenarijus Lietuvai, nu, kai Žalgiris gyvena savo Eurolygoje, antra, trečia LKL vietos gauna į tą naująją kažkokią Europos lygą, o tarkim, ketvirta ir penkta LKL vietos gali kažkokią atranką daržais, kur irgi veiktų 3 varžovus ir patektų į tą. Būtų tobula ir LKL, o dabar aš žiūrėjau tą nežinę klubam, kur ką mes veiksim kitą met, ką mum daryti su žaidėjais. Na, yra keista, bet sprendžia tą Eurolygą tikėtina išspręs. Okay, traumas buvai paminėjęs, kad jūsų komanda daug kankino ir kitų komandų daug yra ta pati, na, apie Lietkabelio istoriją galim kalbėti ir daug kur visi kalba žaidėjai, treneriai, kad krepšininkai yra pervargę, kad rungtynių skaičius yra per didelis, kad reikėtų jį mažinti. Ir tada aš matau Kristupą Žemaitį, kuris sužaidžia už rinktinę, nuvažiuoja sužaidžia už klubą draugiškas, grįžta sužaidžia į rinktinę, paskui skaitai kažką lygi dar už studentus neseniai sužaidė. Kaip tu tai turbūt prieštarauji, ne, tai minčiai, kad per daug yra krepšinio, nes kaip suprantu, pačiam krepšinio nėra per daug niekada, ne? Nu, gal čia su tom traumom, jo, genetiškai viskas neblogai, tikrai ir des traumų prevencijos pasidarau ir tą kūną stiprinu, tai pavyksta išvengti tų tokių didesnių bent jau traumų, tai jo, šiuo atveju tos skūstis gal per daug negaliu. Ir apskritai, nu, mūsų atveju, aš nežinau, nu, taip, tų rungtynių daug, bet nu, mes realiai dvi rungtynės į savaitės turim, tai aš manau, tai yra normalu. Va, Žalgiris ten, kuris turi su dvigubom Eurolygos savaitėm, dar šiemet iš vis tas grafikas buvo patintensyvėjęs prieš tą FIBA langą,
Tai jie ten galbūt galėtų sakyti tikrai, kad tas nuovargis jaučiasi, nes kad turi žmonių rotacijų gal daugiau, tai vėl čia kita istorija. Tai taip viską apibendrinus, nu aš manau vis tiek, kad žmonės nori rungtynių, nori to produkto, o mes kaip žaidėjai, nu mes turim prisitaikyti. Tikrai yra šiai dienai, šiais laikais labai daug atsistatymų priemonių. Tu prisižiūrėti savo kūną gali ir už aikštelės ribų, kas yra labai svarbu, miegas, mityba, visa kita ir, nu, sakau, yra tų daug pavyzdžių, kur, sakau, pernai metais Mindaugas Lukauskis, kur be traumų, savo varo, nesiskundžia, juodadarbis, treniruotė, sunkios, lengvas, jisai padaro, ką reikia, ateina į rungtynės, jokių traumų ir viskas gerai, tai aš manau, irgi čia priklauso nuo daug faktorių, ten genetika ir tas visas požiūris, užklasinė veikla, bet sužaisti dvi rungtynės į savaitės, aš manau, nu, nėra tragedija ir tikrai nemanau, kad reiktų ten kažkokių mažinti tą rungtynių skaičių, bent jau mūsų atveju. Ok, o ta tokia meilė krepšinių apskritai, kad sužaistų, žina, žemesnį, tarkim, lygį, nu, tikrai, manau, suprastų ten ir Univero komanda ar kažkas, kad neatvyksti, kai esi rinktinės žaidėjas, esi vienas stipriausias Lietuvos klubo žaidėjas, bet vis tiek kažkur randi progos. Nu tai sukrito labai geras tvarkaraštis, nebuvo jokių rungtynių, ten buvo pirmadienis, žaidėm prieš to tokius talia principinius varžovus nuo senų laikų VDU, tai treneris būtų tas labai gražiai paprašė tikrai ir man, kai jis tik paprašė, man nu, iškart nebuvo jokios minties atsisakyti, nes nu, man kažkaip visą laiką faina būtų už tą universitetą pažaisti, padėti, kiek ten galima, labai geras emocijos visą laiką būdavo. Tai... Su kiek procentų eina tokias rungtynės žaisti? Nu, aš vis tiek stengiuosi atsinešti kiek įmanoma geriau, nes nu, jeigu tu ateisi irgi per daug atsipalaidavęs ar pagalvosi, kad čia hi-hi-ha-ha bus, nu, tai irgi padidėja traumų tikimybė visų pirma ir nu, šiaip tu turi būti profesionalas visur, tai man buvo labai faina, kad mes kaip visa komanda bent jau nugalėjom tą vadų paskutinių metimų vienu tašku, nors ir mes ten atsakomosiuose pralaimėjome, nu, aš tada nežaidžiau, bet pralaimėjome, bet vis tiek tos emocijos labai faina buvo už tas visus komandžiokus ir už trenerį, kad va, nu, jisai pakvietė, kad atėjau, padėjau ir man, sakau, tikrai nebuvo kažkas labai ten sunkaus ar sudėtingo, po to jo gavosi ten tą savaitę tokia beprotiškai, tą rinktinį iškvietę, kadangi Vaidas susirgo, tada po rinktinės per laisvą dieną reikėjo... Kam tu prieš tą pasvalį tas draugiškas žaisti? Nu, trūko žaidėjų, reikėjo padėti treneriui Pacevičiui irgi, nes pasiruošimas tas mūsų kentėjo, nebuvo tų tokių daug rutinių 5-5, vilkai bei žaidėjų buvo. Nu taip, galima sakyti draugiškas gražus, gal nėra čia ko važiuoti, bet aš ir pats visai norėjau, nu nesijaučiau, kad aš ten su pavargęs ir visą laiką, kur tik tokių yra šanselių pasižaisti ar kažką, tai aš visą laiką stengiuosi juos išnaudoti. Ir dar turi komandėlę, kurios treneris esi. O, tai yra istorija. Bet ten žaidžiantysis ar jau tik ant suolo? Ne, tik ant suolo, aš jau net negalėčiau ten žaisti. Tai istorija yra, kad ta komanda susikūrė, man atrodo, ar 2015 ar 2016 metais, kai baigiau tą moksleivių krepšinio lygą mūsų tie visi žaidėjai ir nusprendė, kad tiesiog sukurti komandą mėgėjų lygioje kažkur. Tai jinai vadinasi Kauno Reunion. Ir mes, skaityk, nuo tų metų, vat, kokie tais 8 metai, sakykime, žaidžiame Kauno krepšinio mėgėjų lygoje ir žaidžiame KKL, KKML ir KKL. Tai labai faina kompanija, faini žaidėjai, daug ir legendų turime, ir Vidas Ginevičius praėjęs, ir Vidmantas Ragauskis, ir Joną Mačiulį šiame turime, ir Mantas Birbalas federacijoje dirbantis yra mūsų kapitonas, Jonas Lekšas žaidžiantysis, tai sakau, galėčiau vardinti ir vardinti. Labai faina organizacija, aš ten esu toksai kaip ir buvau vyriausias treneris, dabar biški pastumtas asistentus, nes ne visą laiką galiu atvykti, bet man kaip irgi iš praktinės pusės, kadangi baigęs esu mokslus bakalauro su treniravimo sistemomis, tai man labai yra tas smagu. Nesvarbu, kad tai yra mėgėjų lyga, bet vis tiek tu kaip treneris kažkoks galbūt tikėkimės būsimas kažkokių minčių galėjau pažerti ten, tarkim, laiku paimti minutinę pertraukėlę, kažkokius kitimus padaryti, kažkokį derinį nubraižyti, kažkiek galbūt įpūstos motivacijos, sakykime, nu tai man tas labai patinka ir labai gera patirtis tokia. O tai čia jau ir išdavai turbūt svarstai ne po karjeros, kad norėtum išmėginti tą kažkiek trenerio duoną. Jo, sakau, visų pirma norėčiau būti šalia sporto. O šalia sporto, nu, man atrodo, tas treniravimas man toks įdomiausia, kur būtų labai daug sekutų tokių dalykų, ką treneriai žaidžia po timeoutų, kaip ten kažkokias tam tikras situacijas reaguoja ir panašiai. Tai jo, galų gale pabaigiau tos mokslus treniravimo sistemas ir man tas tikrai įdomu ir norėčiau ateityje vienu ar kitokiu lygiu išbandyti save. Ir jų trenerių neblogų praėjo irgi kelia jau ir per savo krepšinko karjerą. Tikrai dėl ko ir labai džiaugiuosi, kad daug įvairių skirtingų. Dėdės, ne, kažkokį stalčiuką galvoji iš visų kažkokius neplius. Tikrai kiekvienas labai gerų minčių turi, kiekvieno galiu pasakyti, pasimt kažką, o tas kažkokias blogasias savybės ar kažką, nu tiesiog tu išmeti ir tu nekreipi dėmesio, bet tikrai iš kiekvieno pasiėmi tą teigiamą impulsą. Kiek pačiam buvo svarbu, kiek buvo emocionalu
patekti rinktinės galutinį dvyliktuką ir išvažiuoti Euro Čempą 22-ais. Mm. Tai faktas buvo kažkas nerealaus, apskritai tas visas laikotarpis, čia grįžtant dar porą metų atgal, 20-ų, sakykime, rugpjūtį, neturėjau jokios komandos, LKL praktiškai visur buvo viskas užpildyta ir ačiū tam pačiam Nedui Pacevičiui, kuris tuo metu dirbo Lietuvos Dzūkijoje, kuris mane rekomendavo, tuo metu dar Valdemaras Chomičius buvo vyriausias treneris ir ten visa ta vadovybė, kad va, paimkite Kristupą, kad reikia mum jo komandoje. Ir taip gausi, kad mane paėmė, jis jo rekomendacijomis į Alytų. 20 metų rugpjūčio kažkur ten vidury tik pasirašiau kontraktą. Pirmą kartą turbūt taip, ne pirmą kartą, bet vieną iš nedaugelių kartų taip vėlai pasirašiau. Ir jo, gausi toksai vėl viskas iš naujo, reikia valkailę kabintis, nes prieš tai sezonai Šiauliuos ir Nevėžė tokie buvo, nu, vidutiniškai tikrai jaučiau, kad galiu geriau. Ir jo, Alytui pavyko užsikabinti, po Alytaus sekė Lietkabelis, irgi gerai sukrito kortos, sakykime, su visa sudėtim, su sakykime, žaidėjų traumomis ne mano, o mano pozicijos, kur irgi gausi daug žaidimo laiko, pateisintas pasitikėjimas ir gera sistema pas Šanaką, kas atvėrė po poros metų duris jau net į tą, sakykime, Lietuvos rinktinę. Tai buvo, sakau, tie du metai tokie beprotiški, kur prieš porą metų tu nežinojai, ar tu žaisi LKL, ar tu eisi ten antras lygas kažkur ir gausi, kad va, pavyko iki tos rinktinės dvyliktuko prasimušti. Tai, nu, irgi labai buvo nerealus jausmas. Labai džiaugiausi, apskritai patekęs į tą 16-ąjį atranką vasarą, man čia buvo jau kosmosas, kad aš jau turiu galimybę per 4 žaidėjus jau nuo 12-ko. Ir nu, žinau, kad vykstu į čempionatą, jis kaip ten 12 žaidėjas, bet nu, man tai buvo nesvarbu, man norėjosi pamatyti visą tą virtuvį iš arti, tuos visus geriausius sportininkus, kaip viskas vyksta ir buvo nerealus jausmas ir suprantu, kad aš ten kažkokio žaidimo nekeičiu toj rinktiniai. Nu, bet pats buvimas, jo, faktas, pats buvimas buvo labai smagus ir labai, labai džiaugiuosi tą patirtimį ir turbūt tokie dalykai tik tai dar ypučia daugiau to pasitikėjimo ir tikėjimo, kad va ką darai, darai teisingai ir, ne, nu, ir toliau būk tame kelyje. Okei, okay, kokios mintis tada per artėjančią vasarą vis tiek? Opiausia, amžinai opiausia Lietuvos rinktinės pozicija yra, visada turim pagrindinį žaidėją plius minus, aišku, nuo Marčiulionio tiesiantys į Kevičių Kalniečių ir dabar Jokubaitį ir visada ta opiausia bėda antroji žaidėjo. Nu ir pats esi vienas ten iš tų, nežinau, 3, 4, 5, kuriuos visada bent jau pastaraisiais metais treneriai išbando tose stovyklose, rinktinės languose. Kiek svajonė, kaip galbūt krepšininko apskritai tokio realizavimo savęs būtų išvykti olimpinės žaidynės ir kiek realiai galvoji, kad turi tam šansų? Faktas, olimpinės žaidynės, čia būtų jau tą zenito viršūnę, bent jau ten patekti, čia iš vis būtų nerealu. O dėl tų šansų, tai aišku, faktas, pradžioj ta atranka, kurią tikėkimės mes įveiksime, kalbu bendrai, net nežinau, ar žaisiu, bet bendrai, kad kaip Lietuva, mes tikiuosi, kad tą būsim pajėgus padaryti. O dėl patekimo, nu, aš manau, jo, yra jau tų užbukintų vietų nemažai, ypač tarptų gynėjų, tikrai turime daug pajėgių, bet imant konkrečiai, sakykime, žaidėjo poziciją, nu, tai aišku, Jokubaitis be klausimų, Lekavičius, manau, irgi. Ir tada gaunasi, ar ten trečio reikia kažkokio pagalbinio, ar nereikia. Aš dėl Lekavičius toks ramus nebūčiau, nu, prie Maksvyčio kol kas nėra okay, niekada. Palikim tada dar klaustukų irgi, bet sakykime, jo, konkurencija tikrai didelė, tai čia tas pats Vaidas Kariniauskas, Velička, Marčiulionis Augustas, matome, kaip žaidžia NCAA, tai neapykite, dar kažką pamiršau, nepaminėjau, bet jo, konkurencijos tikrai labai daug ir dabar tai faktas stengiasi apie tai net negalvoti, o manau, tas visas trenerių sprendimas galbūt lems, kaip mes pabaigsime sezono pabaigą. Jeigu mes, sakykime, kaip komanda funkcionuosime gerai, mes įvykdysime savo tikslus LKL likusius ir man pačiam seksis gerai žaisti, nežinau, valdyti komandą, daryti tuos dalykus, kurių trenerių atžvilgių būtų reikalingi Lietuvos rinktinė, tai, nu, kodėlgi ne, sakau, per daug apie tai negalvoju, bet, nu, faktas, kad būtų labai smagu, kai bus, nu, laikas parodys. O kaip galvoji, kodėl čia taip istoriškai susiklostė pas mūsų aukštaugiais visada gerai, dabar antrų, trečių turim tokią kartą, kelias kartas, kur irgi ten iš 10 krepšininkų turbūt reikės rinktis, o tų žaidėjų vis trūksta, yra kažkoks pasirengime galbūt vaikų nuo krepšinio mokyklų pačios pradžios, nežinau, mažai kreipiama dėmesio individualius įgūdžius, galbūt žaidėjų su kamoliu ir panašiai. Turi kažką savo nuomonę to klausimą? Nu, jo, čia geras klausimas. Aš iš tikrųjų dabar iš savo pusės galiu pasakyti, kai aš visą tą moksleivių lygą praėjau, tai aš tikrai atsimenu, taip, aišku, per miglą jau dabar, bet kad nebūdavo tiek daug dėmesio kreipiama į tuos visus kamolio varimo dalykus, tą
perdavimas, driblingas, apgaulingi judesiai, tie visi pečiai, kaip turi judėti, kaip tu turi parduotas savo klaidinamą judesį ir panašiai, kaip tu turi skaityti gynybą. O šiais laikais, nu, ką aš bent jau matau, nežinau, Žalgirio dublerių pradedant, ką sportuoja ir galbūt jau nuo sporto mokyklų, ką ten integruoja, kad tas yra akcentuojama, tas visas individualus įgūdžių paketas, ypač gynėjams. Labai Kaune iš mano žinomų Darius ir tu tas labai gerą darbą atlieka. Andrius Vaicekauskas irgi treneris, dar turbūt yra daugiau jų, kurie ties to dirba. Tai aš manau, žiūrint į ateitį, tikrai tų individualiai stipresnių gynėjų Lietuvoje atsiras. O dabar, nu jo, ta mokykla biši kitokia būdavo, bent jau ten mano laikais ir kitų žaidėjų laikais. Dėl ko atėjusi tą jau, sakykime, vyrų krepšinį. Galbūt trūksia tų paprasčiausių įgūdžių apsižaisti vienas prieš vieną, susikurti savo situaciją ir panašiai. Nors irgi net pats savo prieštaraučiau dabar, nes šiais laikais, man atrodo, toks Tarnas Viliška labai gerai tą atlieka, kuris yra galbūt nepakankamai vertintas tuo atveju, nes tikrai turi gerą kūną, gerų abulingų dėsių ir tikrai geba vienas prieš vieną žaisti, o su tais pačiais žaidėjais, nu, nežinau, turim džiaugtis, kad turim jo Roko Jokubaitį, o tie bekapiniai, aš manau, kad visai turėtų atitikti tą lygį norimą, kaip ir minėjau Viliška, tas pats galbūt Kariniauskas savotiškai gali būti naudingas, ką matėme pasaulio čempionate, tai manau, kad vis tiek anksčiau ir vėliau atsirastų pajėgių gerų gynėjų ir žaidėjų. Ką kalbė mane optimiškai nutikė, nes na, jeigu sakai, anksčiau buvo visiek mažiau tam dėmesio skiriama, dabar matai, kad yra. Tai reiškia, pradės augti, turi būti. Kiekvienas darbas tos rezultatus kažkada atneša. Turėjai kažkokį mėgstamiausią žaidėją augdamas, kur galvoji, va, lygiuojus, nori būti kaip jis, nežinau, iš NBA kokį nors, ar iš Žalgirio, jeigu Kaune augai, ar... Jo, dabar galvoju, nu... Nežinau, turbūt toks paprastas atsakymas būtų vis laikim panavo Šarūnas Jasikevičius. Iš tikrųjų, vat, sek pozicija ta pati, aišku, žaidimas kitoks, bet visą laiką jį sekdavau, kaip Lietuvos rinktinį žaisdavo, kaip klubinėme, nu, man būdavo kažkas nerilaus įstebėti. Su pirmu jo tas aikštės matymas, jo charizma ta paprasčiausia, kaip jis vadovavo toj komandai, nu, jo pasiekimai visis, toks vis laiką turėjo tą keliškio auksinis berniukas, ane, nu, tai... Nugalėto mentalitetas, tai man visą laiką vaikystė imponuodavo būtent Šarūno Jasikevičiaus žaidimas. Ok, o turi svajonių lygą, galbūt ne komandą, kurioje norėtum pats sužaisti, jeigu ar tai būtų, nu, tu nusprendi, tu savo kontraktą įteigi, tai būtų NBA, ACB, nežinau, Belgrade vienoje iš komandų. Aš žinote, kažkada... Kaip pasakyti, būdamas dar atsimenu jaunesnis, galbūt ten tų pačių 12-13 metų žiūrėdavau Tauro lygą ir sakydavau, nu, aš čia turėčiau galbūt žaisti kažkada, nu, toks dar vis tiek vaikiukas, tai nesupranti. Easy atrodė. Ne? Jo, matai tą LKL-ą, gal dar tas sales senes matydavai to LKL-o. Ir galvoju, nu, čia kažkaip nyku, nelabai įdomu, čia, kaip čia tas LKL, čia lengva žaisti. Ir po to, kaip tu paaugi, nu, tu supranti, kad tam pačiam LKL prasimušti, įsitvirtinti yra daug reikalų palyginti į tą Eurolygą, iš vis ten kosmosas patekti. Ir nežinau, šiai dienai nenoriu kažkokių ten tų skambių frazių ar dar kažko, kad aš ten žaisiu, noriu žaisti Eurolygų ar ten dar kažkur. Šiai dienai tiesiog noriu būti geriausia savo įmanoma versija, tebūnie aš žaisiu LKL tik tais, galbūt prasimušiu kažkokią užsienio neblogą lygą, kuri žais ten, sakykime, ar tai tam pačiam Eurocup ir čempionų lygoje, bet, nu, sakau, noriu įdėti tiek pastangų, kad gale karjeros galėčiau sakyti, kad, nu, galbūt nežaidžiau ten Eurolygoj, nežaidžiau ten, nežinau, NBA, tai ten jau seniai nėra net klausimų, bet, sakykime, nežaidžiau Eurolygoj, bet žinau, kad įdėjau visas pastangas, padariau viską, ką galiu ir nu, tiesiog to taip susidėliojo, kad pasiekiau įmanoma ką geriausiai. Super. Buvau užsiminęs ir pats girdėjau, kad ypatingai skiri dėmesį savo kūno priežiūrai. Neapsiriboju tom treniruotėm, ne, kur treneriai duoda, kurias privalai kartu su komanda. Kada tai atėjo, kas tą vietą įskėpė galbūt? Jaučiu atėjo. Po pirmo sezono nacionalinėje krepšinio lygoje su Žalgirio dubleriais, kai sakau, minėjau, kad atėjau į NKL pirmą kartą. Ir tikrai nemeluosiu, gan blogas požiūris tuo metu buvo. Nu, tuo metu buvo 18 metų, žinote, vis tiek ten 12-okas, automobilis, ten dubleriai, jau ten atrodo viskas, čia viską padaręs, pasaulis po kojom žodžio. Ir toks, nu, tiesiog blogas požiūris buvo ir supratau, ir tikrai nedėdavau labai daug tų pastangų papildomų. Tiesiog ateini treniruoti, atidirbi ir viskas išeini. Tokiam amžiui labai normalu. Na, jo, sakykime. Ir grinai tas atsitiko turbūt
po to sezono, tai čia gaunasi 2015 vasarą, 2015-2016 jau tada nuo to sezono. Supratau, kad nu, norint, reikia keist požiūrį, norint įsilaikyti šitam lygį, norint prasimušti aukštesnį lygį, norint nu, žaisti geriau, pasiekti tikslų, uždirbti daugiau pinigų ir taip toliau. Ir grinai nuo to laiko atėjo tas toksai, kad nu, nu, viskas, reikia keisti tą mentalitetą. Ir tuo metu atsimenu visos vasaros tokios būdavo darbinės, užpildytos jau, jau tuo pakankamai individualių darbų. Tas visas prieš treniruotę kažkoks pasidarymas už akių baziniai kažkokie apšildymai, traumų prevencijos kažkokie ten 15, bent jau 20 minučių po treniruotės. Man net labai skiepijo Tomas Masiulis pasakydamas, kad sako, jeigu jūs vizduokit per savaitę, kasdien ateinate prieš treniruotę, pasidarote ten tarkim 15 minučių kažką ekstra ir po treniruotės 15, sakykime, tai jūs turite 30 minučių pasidaro to papildomo darbo ir sudėkite per savaitę, kasdien tą padarytumėte, nu, tai čia gaunasi jau dabar matematiškai susigrybauti, bet gaunasi nemažai tų papildomų valandų, ką pasidarote. Tai man tas va, tie jo žodžiai įstrigo ir tai pagalvojus, nu jo, kas tu ten 15 minučių prieš ir 15 po. Nu nėra daug, bet nauda tikrai gali būti didelė. Tai nu, vat, nuo to laiko man kažkur atsirado, kad nu, norint išvengti traumų, norint gerinti žaidimą savo ir įgūdžius, tai tu turi tą daryti every single day. Bet nebūna cheat days. Faktas, kažkada tu patingi biškiai ateini, kažkada ten hi-ha-ha pamėtai tiesiog, būna tokių dienų, bet nu, vis tiek stengiasi, kiek įmanoma, labiau išvengti tų dienų. Dar girdėjau dalyką, kad esi fanų didelis numylėtinis ir kad sunkiausiai gauti vilkų, pavyzdžiui, maikutės tavo pavardę. Malonu girdėti tokius dalykus, apskritai svarbu va, tas dėmesys, galbūt parodomas kartais dėmesys, ar apskritai va, žinoti tokius dalykus, kad... Patinki sirgaliam. Tas faktas geriau žinot, kad tu patinki, kad tu mėgsta. O dėl tų marškinėlių, jo, aš irgi girdėjau, labai nustebau. Bet galbūt dėl to, nes mano pavardė tokia unikali. Nu, kad, tipo, žemaitis, gal ten tiesiog žemaičiai, savo, aš ir žemaitijos, sako, ir va, nusipirksiu. Sakai, bet kam išplungęs dovanų galė. Nu, ne, gal tokia tema biški irgi yra, bet faktas fakto nekeičia, kad tai yra labai malonu ir tikrai, nu, širdį paglosto. Tai ačiū tiems žmonėms, fanams, žiūrovams. Ok, dabar apie tavo pomėgius pakalbėsim šiek tiek ne apie krepšinį. Turi tokį unikalų pomėgį. Aš jį kažkiek suprantu, turiu irgi ir tarp savo draugų žmonių. Toks animacinis multikas, drakonų kova, reikėtų sakyti, Dragon Ball, ne? Ir tu net esi įsiamžinęs, tai tatruotę turi, ne? Jo, jo. Su Son Goku? Jo, jo, ir su to drakonu. Jau dabar gailės ar dar ateity gailėsies? Ne, iš tikrųjų tai nesigailiu. Buvo tų tokių vairių minčių, bet apskritai tatruotės labai seniai norėjau kažkokios ir labai mėčiausi ten, labai šokinėjo mintis ir gavosi, kad šitą tatruotę nusprendžiau pasidaryti, kai žaidėjau Alytaus Dzūkijoje. Ir atsimenu, susirgau COVID-u, tai 10 dienų ten reikėjo izoliuotis savo 29 kvadratų vieno kambario bute. Su... Tai savo darėsi tatuiruoti? Ne, gausi, kad begalė laisvo laiko, nu ir tiesiog nėra ką veikti žiauriai. Ir tiesiog scrollini ten telefone, žiūri Instagram'e ir netičiomo tai pamačiau, nu žiauriai gražiai gerai atliktą darbą, tą tematiką. Nu ir tuo metu nu, baisiu užsivedžiau tiesiog ant to ir galvoju, reikia čia ir dabar vat, viską susirasti, ten meistrus, išsirinkti, parašyti, žodžius susitarti ir pasidaryti. Tai aišku, tas gavosi, kad turėjau įsirašęs ten datą 20 metų gegužę, o tas visas nusikėlė dėl tvarkarašių, dėl dar visokių priežasčių, nusikėlė praktiškai 3 metams į priekį, tai biškį reikėjo palaukti to, bet... Ir nepraėjo per 3 metus, nepraėjo? Būtent nepraėjo, nes aš irgi girdėjau tų minčių, kad jo, jeigu sako, jeigu žiek, tu persigalvosi praistas noras, nu tai, nu, tada nesidaryk, bet irgi taip galvoju, laukiu, nu nepraina tas noras, nu noriu. Aš žinau, kad galbūt atrodys blogai, žinau, kad galbūt tikrai kažkas pasilasdavos, kažkas ten pasakys, kaip tu čia žinai. Žiūrėk, tau bus šiam, ten kokiam manukams nu, matyti man... japonų herojų nupieštant. Man dėl to ten kai kurie draugai, va čia tau bus 40, ten vaiką turėsi, ar ten dar kažką, ar čia, ta, kaip tu atrodysi, žinai. Ai, nu, koks skirtumas, nu, gal tai ir bloga mintis, bet tu taip būnė. Nu, jo, jo, ir tiesiog labai norėjau ir galvoju, ai, pasidarysiu, sakau, o kai bus, tai bus, tai nežinau, kažkaip tikrai nesigailiu. Ir o pati frančizė vis dar ten išeina ir naujų, man atrodo, jie pripešė, ne, tų ten serijų ar filmų. Na, buvo. Vis dar įdomu ir jauties toks fanas to reikalo? Vis dar, jo, nu, aišku, dabar jau, sakau, jau nebekuria, man atrodo, kiek aš čia sakau, buvo kažkokie filmai čia prieš keletą metų išleisti, ten tas naujas serijos.
Bet ne, jau dabar apstoja, o galų gale, nu, motyvacija šitos atrodės buvo tiesiog, kad, nu, man tai yra vaikystės filmukas, aš su juo užaugau, man jisai tuo metu, gal čia kaip tiem juokingai skambės, bet jis mane labai motyvuodavo, kaip jie ten sunkiai treniruojasi, kaip jie ten sunkiai dirba, kad, sakykime, pasiekti savo tikslų, kad tapti geresniais, stipresniais ir nugalėjo dar stipresnius priešininkus. Tai, nu, sakau, visą tą sudėliau, pririšau, kad man šitą tatuiruotę ne tik graži, bet ir turi tikrai brangią reikšmę, kur, nu, tiesiog džiaugiuosi tai įsiamžinęs ant kūno. Aš atsimenu, su iš paskaitų išėjęs, kad spėti ant Dragon taip. Ball Z, nes tais laikais neatsisukt buvo galima, nei parsisiųsti iš kur nors, tiesiog rodydavo telikas, kada rodydavo ir jo, to... tai kažkiek releitinu tą tavo šitą pomėgį. Tu iš paskaitos, o mes ten iš pamokų antroje, trečioje klasėje. Nu va, bet aš tatuiruotės nedariau. Nu jo. Ką dabar žiūri, okei? Okay. Apskritai, šito žanro fanas, čia galima anime vadinti ar ne? Čia tas pirmasis anime, gal, aš nežinau, dabar jie man tokie atrodo labiau suaugusiems skirti bent jau didesnė dalis, ten žudynės ir panašiai. Esi žanro šito fanas? Ne, būtent anime ne, turbūt tik šitą vieną filmą, kurį skirčiau. O šiaip, bet šiaip esu fanas tikrai su serialu, filmu, nu apskritai labai daug tos, manau, televizijos žiūriu, tai bet konkrečiai... Netflix and chill? Net viso gal mažiau, bet ten, sakykime, kitos svetainės, kinas tikrai mėgėjas. Kokį, jeigu taip pasakytum, man greičio geriausias visų laikų, tarkim, serialas arba filmas, kažkokį tai, turi, kas iš karto? Topus turiu, nu tai filmas man gal būtų Harry Potteris, sakykime. Labai okay. Mėgstu fantastiką, Harry Potteris, Žiedų valdovas, keršytojai, sakau, galiu... O nebūna su šiais rizikinga, kur dažnai sako, būna pirmi du, pavyzdžiui, geri ir ten trečia sugadina ir atseit visą trilogiją, ko ją sugadina, ar tinka, pavyzdžiui, Harry Potteris, visi geri filmai. Harry Potteris yra wow, Žiedų valdovas wow, keršytojai irgi, nu viskas super, labai visos dalys geros, surištos, tai labai gerai. O serialai, nu irgi labai daug žiūrėjęs, tai čia kaip ir minėjau, Šeimlėsas mano tas top vienas, bet, nu, topė labai daug galėčiau pridėti, tas pats Breaking Bad, tas pats Sostų karai, Dingė, jėzau, visus rimčiausius žodžiai. Jo, jo, yra ir tų komedijų, tarkim, Didžio sprogimo teorija labai man patiko, sakau, labai nuo tos nuotaikos pasirenki, kaip ką nori, nes yra tų serialų, kur tu žiūri labai taip rimtai, ten istoriškai domėjo, būna tokių, kur ten 20 minučių. Ofiso fanas ar ne? Ofiso irgi matėsi, jo irgi labai patiko, irgi fanas didelis. Aš šiuo metu trečią kartą žiūriu Ofiso. Na, tai va, va, tai labai mėgėjęs su serialu, irgi kažkokių frazių pasigauni, kažkokių pasijuoki, kažką panaudoji, kažką nukopijuoji, tai toksai, nu, labai man patinka tą daryti. Tai vakaras namuose su filmu skamba kaip geras vakaras, ne? Jo, jo, tikrai taip. O tarkim, kelionėse, nu, aš įsivaizduoju dabar visi, čia ne krepšininkai, čia tiesiog visi, ar lėktuvė, ar kur, nu, tai telefono, ne, eilindės. Kas ten dažniausiai pas tave? Dėja, bet taip, jo, telefoną. Instagramo karta, ne? Vat jo, kur minėjau, kad mėgstamiausias appsas Instagramas, tai norėčiau pakeisti, nes mėgstamiausias appsas YouTube. Tai YouTube'į praleidžiu begalę laiko iš tikro ir nu visiškai viską pasižiūriu. Bet muzika ar labiau dalykus žiūri? Ir viską, irgi muzika, dalykai, žiūri kaip raketą konstruoja, po to žiūri, nežinau, kažkokius ten senus kelias iš žvigždės kažkokius video. Nu, bet maždaug tokia... Tikiuos nebandai raketos namie konstruoti. Ne, bet maždaug tokia... Tokia tematika, nuo, žinai, iki viskas, tai labai viską įvairiai pasižiūriu ir tą patį muziką labai mėgstu kažkokius, nežinai, klipus pasižiūrėti, kažkokie ten koncertai, ne, dar, nu, sakau, behind the scenes labai mėgstu filmų pasižiūrėti, kaip filmuoja, kaip atlieka viską, tai sakau. Nepavykusius kadrus. Ne. Arba taip, jo, tai YouTube turbūt yra tas apsas, kur praleidžiu daugiausia laiko kelionėse, nuo lėktuvė, kai nėra to ryšio, nėra galimybės, tai tiesiog kažkokį filmą būna atsisunti, serialą arba tiesiog muziką klausau paprastai iš appso. O gaminį? Ne, visiškai ne. Jokiam formate, ne? Anksčiau turėjau savo laikus, ten Counter-Strike, Heroes, Quake'as. Ai, praėjęs šitą visą. Serious Samus, praėjęs jo, bet, sakau, labai seniai. Aišku, NBA, 2K, FIFA, bet paskutinis NBA 2K buvo žaistas turbūt 20. Tai va, nuo to laiko praktiškai net ir negeimino. Tai... Senokai. Senokai. Futbol irgi domėsi, ne? Jo. Ir... Tau dabar turbūt skaudus laikotarpis, bet kiek žinau, Barcelonos gerbėsiasi, ne? Ne. Tik ką, išėjo su Mesio Javi Iniestos karta ir neišeina persirebildinti, kur matai priežastis ant vadovybės piktas ar ant kažko, kad ta didybė lyg ir praeitie atrodo šiuo metu. Jo, labai, nu, vadovybė, tai ten matėm, kokių kliurkų pridarius buvo, aišku, jinai keitėsi, pernai pavyko tą Ispanijos titulą laimėti, bet tas žaidimas, jis neprimena tos barceloniško žaidimo, kuris turėtų būti, kurį mes buvome įpratę matyti. Bet gal ir nebeimanoma, ne, kai atlikėjų nebėra tų pagrindinių. Jo, irgi tiesa, ten su tais finansais
blogiau, bet yra naujos kartos, ten Pedri Gavi, auga jaunimas, tikrai labai geras, įdomus, Jamalis ir panašiai. Tai aš manau, reikia dar to laiko, bet ir vasarą treneris turbūt keisis, ką matau iš spaudos. Bet, žinote, kaip sakant, nu, vargė ir nevargė, esi tos komandos fanas ir tikiu, kad tie laikai dar grįš geri seni. Aš matai galvau, gal visai tos temos nelies, nes futbolą irgi kiek save atsimenu, tai už Madrido Realą sergu, žinai. Na, tai bet irgi mano geras bičiulis Jonas Lekšas irgi už Realą, tai mes ten visą laiką vaikystėj, nuo vaikystės, ten, sakau, kapodavomės, tai ir po šiai dienai būna to tokių kandžių replikų, aišku, gaila, bet iš jo pusės daugiau, nu, tenka tą sugert man, bet, nu, sakau, jo, mum pastarasis dešimtmetis, tarkim, jo, aš jau taip, nieko negaliu sakyti, jau reikia pūrę nukelt. Jo, bet jo, aš sakau, smagu yra vaikystėj išsirinkti gerą komandą, kur paskui tau gerų emocijų, žinai, nes yra klubų, aš turiu draugų, kur ten, tarkim, Newcastle'o koks fanas, nu, jam sunku, žinai, ten paskui, kai ateina laikai, kur ar lyga bus ar nebus, apsai komanda aukščiausių lygų, dabar lyg vėl geriau, gal tada irgi dar smagiau laukti, jo, negali čia žinoti. Gerai, kokia tavo tipinė diena, kai nėra krepšinio rungtynių, va, treniruotė, ką atsikeli, štangą pakilnoji, pasižiūri serialą, nuvažiuoji treniruotę, ne? Nu, tai dažniausiai sportuojame rytais, kas man labai patinka, ir po, nu, tai aišku, atsikeli, kažką greitų škandį, šiaip nesu tas, kur kukina pusryčius, ten labai vau, kažkokį jogurtuką, bananą, ten kažką greito įsimėtų ir viskas, važiuojame į treniruotę, po treniruotės, realiai grįžus apie kokią, tarkim, trečią valandą, tu praktiškai visą dieną turi laisvę, tai iš kažkur papietauji. Ir daugiau iš tikrųjų mėgstu toks gan namysė da pabūti, ypač tuo šaltuoju laikotarpiu Lietuvoje, tai dažniausiai vis tiek pasižiūra iš kolkelą, kai jis vyksta, tikrai sakau, ir kitas komandas ir įdomu. O daugiau tai, nu, ką, leidimas su žmona, vėl kažkoks serialas, filmas, universitetų kažkokių darbų biškai pasidarau, kiek to laiko turiu. Dar su būtu įsikūrinėjom, tai irgi visokių niuansų yra, ką reikia pasidaryti, pasižiūrėti, nuvažiuoti tam tikrą vietą, tai atsiranda tokių reikaliukų, bet sakau, negaliu sakyti, kad labiau ten fantastiškai kažką ypatingo darau kiekvieną dieną, toks dažniausiai gaitinai basic stuff. O krepšininkai žiūri, dar žiūri toks iš sirgaliaus pusės, ar jau, kai jūs krepšininkai žiūri krepšinį kitus dalykus, labiau ne, kad ten sirgti už kažkokią vieną komandą, o nežinau, stebėti žaidėjus, stebėti niuansus, kažkokius taktinius, jau per tokią profesionalą labiau prizmę stebi? Ne, stengiuosi. Jau pagal kailą žiūri ir galvoju, o prieš jo žaisim, prieš kažką bandyti jau ta linkime, tas rungtynės stebėti ar tiesiog? Ne, nėra, tikrai dar, kad taip labai žiūrėtum ir akcentuotum labiau toksai žiūri, jo, kaip sakau, iš sirgaliaus pusės, ypač dar, kai mes su bičiuliai žaidžiam fantasy, tai Eurolygos, tai realiai būna, kad tiesiog tu žiūri ne pačią komandą, ne patį žaidimą, o grinai tą savo žaidėją, kurį esi pasiėmęs, tai būna ten susirinkam, tarkim, Kozys, Beručka, aš ten dar kokie tais draugai ir žiūrim ir žiūri, kai ten koksai Žalgiris žaidžia su kažkuo ir ten turi pasiėmęs, ten Evansą, tarkim, ir tu žiūri, o įmetė gerai, atkovojo kamuolį, pasižiūri ar užrašė tą kamuolį baudą, nu tai vat, maždaug žiūri iš tos pusės labiau. Aš taip susigadinau su tais fantasy's premiershipo žiūrėjimą, nes irgi realiai tau iš rungtynių šito reikia, kad įvarčio nepraleistų, bet varžovų polėje reikia irgi tik įvarčio ir paskui suprant, kad tau rungtynės net nebeįdomės už tos žaidėjus. Kas irgi nėra gerai gal, bet nu, čia jau... O lietuvišką futbolą visiškai ne? Ne, dėja, bet ne, nu, tasme, A lygos tos rezultatus tik pasižiūriu, bet pačias rungtynės tai nežiūriu. Okay, suprantu irgi tave. O NBA? Žiūrėti. Bet irgi labai sunku, aš jau net anksčiau dar... Bet Domanto skaičiukus atsidarai turbūt kažkur pasižiūrėti. Antis visą laiką lietuvius palaikai, pažiūri, bet nu, pažiūri tik statistiką galbūt. Nu, ten nežiūri tikrai rungtynių ir per daug nesekė, nes NBA man sakau, anksčiau dar kai vaikystėj būdau, tai net All-Starus ten keldavusi naktį žiūrėdavau, nes nu, tikrai būdo visai kitas lygis, visai kitas įdomumas. Dabar jau net antiek ten viskas išblogėjo, kad net highlightus tingu pasižiūrėti All-Starų ten rungtynių ar dėjimų konkursą. Vaikystė. Kobės? Kažkaip Kobės? Labiau Jamesas patikdavo vaikystėje, tai rytus palaikydavau. Jo, o dabar aš toks bandwagoneris, tai už Golden State'ą. Nu, aišku, už lietuvius. Nu, jo. Šiaip tai Golden State'as. Jau sunkiau Golden State'ui, nueina šitas traukinukas. Jo, tai toks. Net NBA nėra daugiau favoritų, kad, ai, bet jinai ten tas noriu, kad laimėtų tiesiog. Kas su kuo supuls ten krepšeliuose, tai taip pasirinksiu tiesiog, ką palaikyti. Bosnas visai gražų žaidimą rodo, kiek ten mačiau čia dabar neseniai, biškį užmečiau akį, tai
galbūt faina būtų, kad jie ten tai tos pačius Warriors'us neseniai. Tai va, tas biški rungtynės ir mačiau, kas man atrodo gražu. Iki kaftaimo, man atrodo, ten 8 kažkėlį 30 kažkėlį nepadaro buvo. Labai labai sudaužė, tai va, biški buvo užmetęs akį, minimaliai. Turi prietarų kažkių, kai būna prie rungtynių diena ir ten, nežinau, ten kairė koja iš lovos ar ten... Ne, visiškai absoliučiai ne. Visiškai nieko, ne. Okei. Okay. Pabaigai tada biški visų standartinį šitą klausimą. Kokius dar turi šio sezono asmeninius tikslus, aš suprantu, jūsų komandos tikslus, ten medalį, va, ką tu savo paskaitum, kad tavo buvo geri metai šitą? Mhm, geras klausimas. Tai turbūt, aišku, asmeniškai ir vedai tą komandinį rezultatą. Nu, sme, jeigu kaip komanda pasieksime gerus tikslus, tai, sakykime, ta mano, kad ir kuklesnė, mažesnė statistika, bet jinai turės visai kitokį svorį, negu mes nepasiektume tų tikslų. Bet taip atsakant asmeniškai, nu, tai turbūt banaliai pasakysiu tiesiog, kad nu, patobulė dar kiek įmanoma geriau, nežinau, sudėliot komandą, kad jinai žaistų gerą protingą krepšinį ir nežinau, pats ten nesiekiau kažkokių išlaikyti ten skaičių, procentų ar dar kažko, tiesiog nu, noriu, kad su manim būnant aikštelėje tas žaidimas būtų geras, o aš ten tų taškų galiu ir nepelnyti ir galiu būti nematomas, bet su manim penketas funkcionuos, jei nuės kamuolys ten, kur reikia, jeigu ten atliksiu tos, sakykime, ledo ritulio perdavimus, tai aš jau būsiu laimingas, kad komanda žaidžia gerai ir pasiekia su to tikslus. Ir... Tikras į žaidėjo mąstymą. Dėl to mes tada visi ir pasikelsime su vertės, kai komanda bus kažkur įdomesniai vietoj, negu kad, sakykime, buvo pernai. Tai aš tau to ir palinkėsiu. Ačiū už pokalbį, ačiū jum, kas žiūrėjot, man atrodo, buvo tikrai įdomu ir iki kitų susitikimų.